Supratau. O dieną norėčiau, koks jūsų vardas paklausti. Taip, esame valstietis Marijus, keliama iš tų teritorijų, taip pat mokiausi, to čia jūsų gimnazijoje, teko baigti 1980 metais. Dabar klausimą norėčiau užduoti, gal jūs žinot, iš kur kilo Kražių vardas? Didelė sena, kada Žemaitė atėjo į ton vietą, reiškia, anį užlipin ant kalvas, ant kurios nežinau, netiksliai nepasakysiu, gal ir nuo kaltinien, anį paveizėjo į ton aplinką. Gražė! Medžiokalnis, Dausin ežers, gražanti. Ir tas dievs lieka iki šių dienų. Tik tas neprietelė atein, vietoj graidės, ką parašė. Ir mes po šiai dieną sakom, Kražė, o senovė sakydavo, grožė. Atein atsakymas. Taip, taip. Nu gerai. O gal galite pasakyti, kaip atsirado akmenai, nu, išgrįstas Kražių gatvės? Žmonės buvo didelė išmintingi senovėje. Kad nereiktų bristi per dumblą, reiškia, gaspadoriams buvo duota komanda surinkti akmenis nedidelį svorį ir suveždavo. Reiškia, pavasarį, kur buvo numatytas gatvės, tik gaspadorė buvo ir akmens kaldžė, toks amats, dabar yra meris, ir seniau Kražių duodavo komandą, vakaliams vieni suveždavo akmenis, o antriems gatvės išgrįst. Ir nereikėdavo bristi per pelkis, pakainę, su brečkom, pėščiomis žmogelė vaikščiodavo tvirtų pagrindų. O dabar norėčiau paklausti, gal galite pasakyti linksmiausią nutikimą jūsų vaikystės? Nu, toj mokyklo toks nutikėms įvyko. Jaučiu toj vyto, kur sėdam, tai čia buvo muzikos kabinetas. Sėdam tokį mokytoją, kuri muziką dėstė, paleisdavo plokštelį. Nu, ir reikėdavo iš šitos plokštelės skambačius garsą atskirti, kas dainuoja, žinai. Nu, ir mano draugo tokį kaptavį pasikvietė, žinai. Buvo tokį dainą auksinis raitelis, žinai, uždėjai, žinai. Nu, aš sėdėjau ten trečioje eilėje, žinai, taps pakainė. Nu, tas draugelis mano vieną pusį pakasą, o antrą pusį pakasą, nu, necenu, žinai. Gavo tas sutelis po galvą. Nu, ir dabar aš jau nekantrauju, noriu pas, žinai, cementinis raitelis. Mokite išgerti, kažkam sufleruoju. Marius, stot, aha, lauk iš klasės, dvejats. Tap aš pirmą dvejatą gavau. O sakykit, vis tiek kažkoks buvo jūsų nusižengimas tėvų, ar dar kažkas gal prisimenat? Taip, pala, dabar klausimą. Tėvų nusižengims, mom? Ne, jūsų tėvų prieš tėvų nusižengimą, tam tarp neklausimas tėvų, ar dar kažkas? Tap vakalį, tėva mane mokėna būti geru žmogu. Ir aš tokį nusižengimą su padaręs dar neįdams į mokyklą. Su kaimyną vaką žaisdavau, man buvo vyresnė amžiaus, aš parsinešiau pieštoką. Kadangi didelę norėjau su tom pieštoku peizavot kur nuončiną. Ir mama pamatė tom pieštoką, kad aš parsinešiau. Ana žinojo, kad aš mane turėjau. Ir paklaus rankų paėms. Sak, Mariukus, sak, iš kur tu pieštoką, žinai. Man irgi visas sutelis atmerti, žinai. Toks nepatogoms pasidarė. Sakau, mama, aš iš kaimynų parsinešiau. Mama man sako, aš didelę tau nebarsu, tu pasimtum pieštuk, neš kaimynui, atsiprašyk, jie atiduok. Tum dalyk, aš irgi drebėdams nuėjau pas savo draugus, tu sako, vakale, sako, aš padarėjau negerą, tum pieštuk pasėmėjau, žinai, aš gražinu jums. Ir nu tos įkai, didelis skryniausi stovėt palėjo, kelbą prie manis. Aš tada iš karto kruoksiu, paskinu tos aus, kas palėjo, žinai. Nu, blogiausiai atveju, nunešku į policiją, prie daugus, žinai, kas žmonės pasėjo. Tai va tokį nutikimą su gyvenimu turėjęs. O sakykite, vis tiek yra Kražantė, Kražiai, kodėl vis tiek yra Kražantė, nu tavo kaip? Kapi pirma, minavojau pakeitį užvadenimą, neprietelį atėjo. Dėl to, kad neprietelių tikslas ir buvo, kad mes kuo greičiau žemaitišką nieks nepasirokojom. Juk čia buvo pirmoji žemaitėjai sostinė, dar prieš 600 metų. O tu dalyk nenori, tai jūs žinot, bejo. Nu nebijot, gal nepasakot, bejo tas, kas turi pasakyti. Ir tas užvadenėms ir buvo. Nors kita irgi ir galbūt ir teisinga, dėl to, kad kilmingi žmogus toje erdvėje gyven, nu, vardas buvo Gražys. Reiškia, irgi galėjo nutokėti. Tai va tas pavadenėms Gražys ir lieka Kražantė ir Kražiusi. Irgi antra versija yra. Bet aš einu už pirmą versiją, kad didelė Gražia buvo gyvenčiams. Ačiū. Tai tiek, ačiū už klausimus. Nu, malonu, kad žurnalistų išsamius klausimus su mislyje, žinau.
Jau čia tris dienas negėrė, ne? Ne. Smagu girdėti. Nu, a pasiruošęs? De. Aš turiu jums keletą klausimų. Koks jūsų vardas pavardė? Taip, ponulė, jūsų vardas pavardė galim paklausti. Viktor Sungailo. Didelė malonu. Būsų Marijus Čekavičius valstietis iš to krašto. Kada jūsų gimimo metai tokie? Nu, Svietą išvydau prieš 5 mėnesius metus. Tai gali spėti, ne? Aritmetika mokas. Tai nesimoka. Nu, tai 5 mėnesių atėmsi nuo šių dienų rasi. Kokia jūsų liūdniausia jaunystės istorija? Tai kad nu, netum to gal pradėti, nu, apie šustromariai. Liūdniausia istorija. Nu, vakali, kad tokių istorijų didelė, žinai, nesinori atminti laikėti, supravim. Nu, vat ir esu broliui perštą, gal nukertis. Tai vat tas atminėm, turiu didelį nesmagų. Mums buvo 6 metai, broliukui 2 metai, aš atras kapojau su kirvaliu. On atėjo, žinau, rankų padėjo, kalantys, nu, iš anam vieną perštą sutrompino aš. Tai galvoju, spaudu, tu, žinau, perštą atgal iš žaltys nekėjimu, žinau. Nu, bet tada galvoju, didelį bizum. Tiems, ką šveiti, tu kervi tik radom po 40 metų. Reiškia, o tai didelį tokį turėjau negero man daug šito blogom, žinau. Nu, bet va, broliu, prie savo perštą viskas po šiai dieną koms, žinau, čia nulaikas, pakairę dar. Gerai, dar vienas. Kokius mūšius žinote šiame regione, papasakote apie juos? Manau, kad didžiausias mūšis, ko gero, buvo 1408 metas, kažkur plius minus. Kada tie visi neprietelė, kurie vadinasi išdaviką, kur dabar garbin, Vytautas, buvo Žemaitėje užrašęs tiems vokietėms. Ir čia rezidavo vokiečių magistras, 2 metus šatys. Mergas Baltavoje, visą ketą, žinot, šią Žemaitę duoklį nešė. Nu, Žemaitė neapsikentin, reiškia, davė nims įstrienas, reiškia, kad tam vokietėms. Mes liuką išvėjai. Nu, pasakiau, 1831 metų sukilėms. On čia irgi smarkiai dalyvavo, ypač Kražių gimnazijas vaka. Buvo toks Andrijauskas, pavardė didelę žinomą, reiškia, prisidėjai prie sukilėliams tiekiamą, tiek maistą, tiek medikamentų. Nu, Skražius Kardinis, tai irgi čia 115 metų mūsų imitacija nebuvo. Nu, čia kita vėrė gynė vieną bažnyčią, nu kitos bažnyčios, žinai. Nu, kazoka su pyka, biškiok su nagaikom per strėlis praėjo, žinai. Nu, aišku, pirmas pasaulinis karas gal didelę smarkę neužkliuvo, bet antras pasaulinis karas, tai Maskolė buvo apsikasinti Medžiokalnį, a Frica buvo apsopinti, žinai. Nu, įtun Kražių miestelį padėgit, kad per dūmus, žinai, Maskolė padėgė, kad per dūmus Frica nematytų, kur tai rusų kareivė pasikavoja. Reiškia, Kražių miestelis sudegė, dūmą įsisklaidė, ir tada vokietė tos medžiokolių nesančius rusų kareivius patvarė, po vynu. Ir dabar oržalą pjaudams, jis keveldas dar taberanė, žinai. Va tokia situacija. Nu, tai tu mūši buvo, žinai, keli, čia buvo tokia. Gerai. O dabar norėčiau paklausti, apie ką šios visos knygos, kurias čia atsinešėt? Vat vakaliams aš norėjau parodyti, koks išmintis yra tos knygos peizavojama. Ir kad drąsiai galite jūs pasižiūrėti ir pačiupinėti, aš perleisiu per rankus, va, ir paliksnių kapinys. Reiškia, kasinėt čia 14 km į vakarą. Tai perims ketvirtas amžius ir čia žmogelė, jeigu pasakysiu, kad tuosi pilkapius, ar 23 perkasti buvo, žina. Reiškia, prieš 1600 metų žmogelė gyvena prie akmenos upės ištakų ir anį laidoja pilkapiuose imperatorius. Nes pylį kapą užvadinėms ir yra dėl to, kad buvo kapsų pelts. Reiškia, pildavo kapą tik tas didelė nusipelnusiam žmogui. Ir tamsa didelė kražiams nusipelnysi, tarkim, grįž senas tradicijas į gyvastį ir visi, kur būtų iškeliavini, vins į Maskvą, vins į Niujorką, trec į Paryžių ar iš kokios nors graikiais, aš turkiais, atvažiūdams ant tavo kapą užpiltų žemę. Iš pagarbos, kad tu didelė razomis buvo vaks, nu, ir kravoja Žemaitėčių. Ir taip ilka apie, vat, būdavo apdėti akmenų žydas, va, bendram įsilavimui. Nu, kas iš mokytojų žena, kad toks filmis baus ir kad blogas vėlis nepultų į kvarabus, reiškia, apsibrieždavo žmogus, va, reiškia, apvalėšina. Ir kad, nu, to brieštomą tai nelėktų, žinai, jeigu ant žemės būtų, bet akmena ir keravodavo, vidury padėdavo sudegintus to karvedį palaikus, o aplinkui, žinai, toks dalyks buvo.
Tai va tokį įdomą autorį. Tos knygos ta žinia ir yra perduodama mums. Kokį buvo, reiškia, senovės papuošalą, kokį įrankę buvo. Ta išmintis, reiškia, ruoda, kad jau prieš 2000 metų mes čia neturėdami metalų viskom turėjom. Reiškia, į tikražę didelę klestėjį. Vat praleis, prorongs, pavėsiesit, ką patrodė. Visi 900 radinių yra užfiksuoti, žinok. Čia kas toks bendravartis, va, pavyzdė. Paskui nežinos, kur buvo. Tai va, supratau. Va, čia yra, pavyzdžiui, prūsų istorija. 1681 metas parašyti, prieš 330 metų. Ani mūsų giminaitė buvo. Turam, aišku, istorija žemaitiška. Daugans 1840 metas. Vienintelis, ko gerai, čiupinėjai Lietuvos metrikas. A Lietuvos metrikas, žinia, kas jį? Nu, va, tai buvo istorija aprašyta iki dabartinis Lietuvos ir iki Vytauto galo. Reiškia, 290 knygų, kur Maskolė išgabena ir dabar Sankt Peterburgė keravojimas. Vat kražiškė, reiškia, mūšis dėl Kotina. Tam mūšį vadovavo Jonas Karolis Chodkevičius. A tas už vadinim senos, ko nors sak pačia. Nu, žurnalistas turi dar daug paskaityti, žina. Reiškia, tai Jonas Karolis Chodkevičius buvo žemaitėjai seniau. Ir kur anu, buvo pagrindinį buveinį, žina. Nu, kur sėdi pats? Kur mokinys? O, tai yra Kražių kolegija rėsteikia. Pas Kražius ir rezidavas, pravi. Ir mes aną paminklą netorą. Nu ir čia didelį išmintis vadyra Lietuvos sienas. Visi žemėl apie tų laikų, kada mūsų dar nebuvo. Vadyra pavėzėjus, žiūri žemaitėjai. Nu nevėžiu, prasėdėt svinį sakno dubysis. A pasirodo, nu nerės, nu nemano. Tai iš mažinu ten mūsų kraštą, ne? Negera dar mes lėp. Po to žinis vis čia yra iškeravotas ir anoms perskaitys, aš galiu jums pasakoti istoriją. O dabar... Jau baigis laiks, ar ne mūsų? Gerai. Nu, ačiū už klausimus. Ačiū. Abiškis sužinoja. Taip. Didelę smagu tada. Labą dieną. Aš esu Dovilė, o kaip jūs girdėjau, esate Marius. Tai norėjau pasiteirauti, mes girdėjome, kad jūs laikote žirgus. Norėjome sužinoti, ar jūs jau daug turite. Taip, jūs teisėjai, Dovilė, esu Marijus. Ir jau ketvirtį metą auginu žemaitukų kilmės žirgus. Anu dabar 7 laksti mano kaimenėje. Su 4 jau juojam. Tas ant tą, kur operatorius keps, žinai, perštą judinę irgi bandį nukresti, žinai. Didelė patenkins buvo stringus iš kart parvažiavęs keičiamas. Ir kas nebijuos su žemaitukas juoti, spakainę gal tam dalyką realizuoti pas monės. Ir didelis senovis žemaičis parokavėms, kas juo žirgų, tas yra liuksas. Taip, aišku. Norėjome dar užduoti vieną klausimą. Ar jūs domitės gyvūnais? Nu, kadangi žirgus auginu, tai be abejo privers domėtis gyvūnas. Ir pas monės tvartelį yra senoji tepo keulis, nuos vadinas vietinės, anos auskariokus to, žinai. Tap, kad mergiks ant ausų kabina, a ten gyvė auskarioką tokį ką. Tai va tokį dalyką. Nu, o yra liūdininkų iš jūsų klasės, irgi matė vėl, kad tokį, žinai. Jis drasus yra vėl, ir sakau, kada bus nepašerts, o tokiam filmu, tai gal strinius ir kans, tai vienas jie, žinai. Tai kaip supratai, jūsų mėgiamiausias gyvūnas yra arklys? Mano mėgiamiausias gyvūnas ir žergs. Aišku. Ką žinote apie Kražius? Tai didelė su samogėtės istorijai susijęs vietovė. Ir kada buvo Kražių gards, prieš kokį 1000 metų, prieš 2000 metų, čia žmonės gyvena didelėje begadu. Tai man širdis sop, nors aš nemačiau, kad Dausyna ežeras ir nusausins, kuris buvo į rytus nuo Medžiokalnį. Su Medžiokalniu yra didelė daug įdomių dalykų susiję. Ir vakale jūs, jeigu turėtumėte laiką, biškiuk, aš jums čiučiut paskaitysiu, kadangi prieš 1600 metas, kada buvo Kražių kolegija atidaryta, va, reiškia, ten mokė toks Sarbievijus. Ir 1619 metas parašė Jonui Karoliui Katkevičiui, reiškia, poemą. Ir kaip įdomės kam. Kai užkloji laukus purpurinį pavasarį skraisti, gracija tą kart meili, Apolono Kražius aplaikė. Tai įsivaizduojat graikų dievą, į Kražius buvo atkeliavę prieš 400 metų. Taip, kad didelė gražia čia buvo. Ir Kražė žemaitėje yra didelė brangi vyti. Ir misliu, kad jūs vakale turėtumėte didelę keravuot, nebijot žemaičką rokuotis, kas nors, kas jau drįsta, žina.
ir gerbti. Nebėgti į Airijas, į Ispanijas, ten rūrų plauti svetim šaliams, o grįžti savo gimtinį, kur jūsų senelė, tėvelė gyvena ir dirbti, kur mūsų žemaitėjas gerovė. Tai va. Dar vienas klausimas truputį į kitą pusę. Ką aš manote apie naujasis technologijas? Naujausias technologijas grįžti prie seniausių technologijų, kad žmogus savo mintėm gali visą pasaulį svietą valdyti. Tai tas naujoms yra senom grįžinimas. Pavyzdžiui, pas manis vakalė, žinokit, net kompiuterį nėra. Nu, nieks nesuaukština. Bet aš vat, pagalvoju, kad Lūks nori jodinėti su žergu, on jau mums skambė. Žinot, dėti sako, ar atvažiuos pasijimčiu. Reiškia, jau susijaučia mins ketišimą. Ir aišku, vat, mobiliars buvo padėti nukrėt, nu, to nuvadinamo nešiuojimo telefoninį ryšį, to, ons reikalingas dalykas. Reiškia, tai vat, tos naujos technologijos, kada žmonės valdė aplinką savo mintę, kada gyvena harmonijoje darno su gamta, dar mes anų nepasiekė. Ir mūsų prietelė, jeigu mes paskaitysim apie ton Apoloną, Apolons buvo dievas, mūsų senasis upių dievas. Ano užvadenims buvo upelionis. Ir jo mam buvo lietuonė, perlyto teida. Va, tai tos senas technologijas, reiškia, buvo antik išmintingas, tik žmogui buvo vis gada gyventi. Ir dabar mes ieškom, kad žmogus gyventų sveika, kūns būtų laimingas. Mes anu netora. Reiškia, langa plastikinė, reiškia, jau chemiją kvepuojam, ar ne, mokyklo, o aš išėjęs kvepuoju ekologinių orų, švarų. Nu, nebent kiek ten iš kito ratnešė. Vandenį gerų šaltinį. Dabar vat, vakalė pradėjai klevą solą bėgti, šiandien papytų bėgs, žina. Kas klevos turit drąsią grečią. Įsivaizduot, klevos sulos letrą sukalinį savį, koks pieks pajudinsit, žina, net ten čia savi sukraim, ten, žina, ant tos mūgį gerą, žina, nu, plasmasį pačiulpėt, žina, bet tai nėra jūsų gerovės rezultats. Gerovės rezultats bus, kai sulos, jūs išgersit. Žiūrit, kad mergas gražis, mergikė vakė patink, žina, šokių norit iš karto. Vat, tos senosios technologijos ateityje. Tai tiek tada, ačiū už atsakymus. Ajo, pasiebai. Nu, gera. Tada iš čia buvo sena rekučia rūma nuo šalus ir sroves, kurios vidurio upės, šniokščia, džiugiai krykšdami, tu jau pasveikina kražius. Paukščiams iš tolumos atsiliepė aižiusios olos. Paminavojimo, prieš 400 metų olos. Dabar, kad tokį dalyką buvo, mes net neįsivaizduojam, kuriam šmuoti galiai buvo, žina. Kražė, atsako tu jau jiems akmenis, kražė, brūzgyna, opės kražė, linksmų balsų skardena, godžia, paukščių gimtinį gyrė. Ir aidas tankme užgauna. Va, tai kas įdomiausia, iš tai jau būrio svečių pasitikti išeina Apolonas, žina. Kaip minavojo, buvo mūsų senasis dievas, Upelionis. Tai vat, tokia žinia mums Sarbievijus perdavė šeidyną. Kažkada buvo olos. Labirintą, olos, urva, znočiai, kad prie vandens buvo tobula šventykla, galinga šventykla. Ir medžiokalnis po šiai dyną yra didžiausi šventvietė plotų. Ir vakalė, kaip dabar jūs sėdė čia mokyklo, senovė vaka žinis gaudavo žinyčiose. Ir mislių, kad viena iš pagrindinių samogėtėjas žinyčių buvo kražios. Tai reiškia, baigdavo didelė išmintingi žmonės. Ir jau 14 metų oni viską mokėjai daryti. Jeigu vienas buvo puodžius, antras vat, juo jūsų žergų, žina. Nu, tarkim, motorinkas remontuodavo ten senovė, žina. Jau tų motorinkų buvo perkantis keurą, žina. Jau tų išardytum, surinktum, užsireiškusiam akiem, žina. Kas puodus lėpti, pavyzdžiui, vat, filmavo senovė, ne, prieš kokį 1000 metų, žina. Reiškia, ons irgi tų filmavimą, žinuoji, ką padaryti, vesku, nu, aiki zet. Jau 14 metų, spakainė. Nes žinys, tas, kuris organizavo filmavimą, ons tų dalyką nam perdavė. Ir ons dar tobulėjo. Tokie dalykai buvo. Negalvokit, kad iki kražių kolegijos nebuvo tų vietų, kurių vakalė žinis gaudavo. Buvo, bet mes užmiršom per tokį laiką. Ir tos vietos vadindavos, kur nedidelė buvo mažiekė mokyklėkė, žinytė vadinos.
Žinyti. Nu, 10 akų subėga, žinoma, 15 kopėta mokytojus žinys išmokena kokiu nors, nu, skaitykime, austi, raštą. Vat. Mes žinom, kad vat, ant mėgstenį išausta kažkas gražaus yra, žina, iš, nu, išmėgsta. Mes vadinam rašto, ne? Tai reiškia, raštą mes dar turėjom, nežinodami, kad čia parašysime, žina. Jau rašt buvo ant audinių, ant juostų. Reiškia, tas dalykas buvo ant diržo, ant saktys, kur nuots. Tai buvo žodinė, ta garsinė informacija užfiksuota tuose raštuose. Mes anų nebemokam skaityti, bet tada ant svadinos rašto. Nu gera, į klausimą patenkinam atsakiau. Ačiū labai. Labą dieną. Kiek matau, jūs turite čia knygų? Apie ką jos, šios knygos? Labą dieną. Čia tuose knygose visa išmintis ir praeitis, kuriuose rašo apie mūsų tikrą kraštą istoriją, apie mūsų užvadinimus, apie mūsų didvyrius, apie mūsų kultūrą, apie papročius. Tai tuose knygose didelės, didelės žinias, kur mislijų biškio kažanų jau žinau, ir didelė, didelė noro, kad jūs vakale ir vienas perimtumėt, jeigu turėsit norą. O kokia jums mėgstamiausia šita knyga? Mėgstamiausia be abejo yra Simono Daukanto istorija žemaitiška. Tai didelė, reiškia, daug išmintys čia yra užkonstatuota. Ir mislijų, kad kiek kožna žemaitis tokį knygą turėtų perskaityti, nors perversti ir sužinoti apie savo kraštą tikrą, tikrą, tikrą istoriją. O ką žinote apie Medžiokalnį? Nu, istoriją gal, pavyzdžiui? Truputį apie Medžiokalnį galiu drąsiai pasakyti, kad tai pasikartosiu. Viena iš didžiausių šventyklų buvo, reiškia, Sarmatijos imperijo. Nes Medžiokalnis priklausė šventajai giriai, kuri eja nuo Raseinių iki Šventosios. Ta šventoji dabar tebėda prie jūros. Medžiokalnį galimai gyvena mūsų deivės, kurios globoja žemai iš senovėje. Tai deivė Medeina ir deivė Žvėrų. Reiškia, ir nebereikala Medeinas gatvės užvadinims dar tebė ir lėkis. Tos šventyklose buvo daug žmonės mokinami, kaip harmoningą gyventi. Ir šventyklo buvo keravojama ugnis. Vaidėlotis ugnis saugojai. Ir saugai ugnį dėl to, jeigu pas tavęs prieš 1000 metų pečius užgesa, ne? Ir tu jau, žina, nu, pramiguoja su gaspadėniu, jaunas, žina, apsikabinis, na, buvo, žina, užmiga. Atsirė keli ryta, kokį neužgesu, žina. Nu, ir tu kepurį nusijėmis, lėk pas vaidėlotis, saka, dėkite kepurį man žarėjai, žina, kokį neužgesu, žina. Tai va, prasineždavo numyris, pūsdavo vėl iš naujo pas savęs ugnį židinį. O gal žinot, kaip Kražių miestelis susiformavo? Mislijų, kad Kražių miestelis formavosi, formuojasi, formūsės dar daug. Monti, tas yra didelė apmaudo, kad pabėgat jūs jauniems iš to Kražių, jūs tėvelė ir ta. Reiškia, apie Kražių rašytinius šaltinius, nu, visi peizavo, kad 1253 metas buvo. Bet aš drąsiai rankų pridušis galiu pridėjus pasakyti, kad Kražiams kokį 6000 metų. Bet mes gyvenam tokio vyto, kur daug saulės, daug drėgmės, reiškia, ir tik tas akmenyse ir molį šlek, kur 2-3 metrų gylį po mumis gal gyvena senoji Kražių gyvenime. Tai buvo, kur žmokelė toks kapius gamena, žina, stalo įrankius, medžioklės įrankius, buities įrankius, kėtis, pavyzdžiui, ir stalelį, žina. Bet ton dalyką mes tik tas galim rasti 2-3 metrų gylį. Iki to, žina, mes nesirkasam. Aš nekalbu, kad žvejybos įrankių didelė sočia buvo, kadangi dausyna ežeris buvo. Dausas žmogeliams buvo. Tai vat Kražių istorija tikroje turėtų prasidėti nuo 6000 metų. Nors, sakytų, bendruomeninė pirmykštė santvarko gyvena žmonės. Bet ani gyvena tokioj santvarkoje, kur vienas už kitą galvą galvojantys. Supraeit, buvo vienybiškai. Pirms vaiks gėmė, anun aprengė. Ir kai gėmė 15 vaiks, anun aprengė to pirmagėmė prieš 15 metų gėmus. Ir šeimo buvo tokį darną, toks vienas už kitą, dėl to, kad tu rūbą turėjai pirmasis gėmės ir paskutinis gėmės. Tu pačiu rūbu buvo, ons turėjai šeimos energiją. Taip ir taip ir didelį šeimos energiją. O tokį dalyką buvo. O gal prisimenat savo liūdniausią istoriją iš vaikystės? Nu, jau vienas jį sakė, aš tev nepasakos, ką brolį peršinu, kaip tave čia. Negera ta buvo. O linksmiausia tada? O linksmiausia. Pačio linksmiausia. Nu, toj mokyklo, vat, ką mokėmės su savo klasiokį šokom, antram aukštį būdavo šokė. Nu, aš anon turėjau perklyną iš ten, toks buvo šokis, žinai.
Nu, jie mergėts, žinot, apie aš jau pasėmėjau roks, prokleiniškį šau ir anant tempiau. Ir dabar miskui ten lietuvių kabinės buvo. Jau eina kakalį su kulniukas į ton sceną, kur vadinas Doris, žinot, tą pirlėką kulniuką, žinot. Nu, liuceiks toks buvo, žinot. Nu, tad lės buvo atsitikę, žinot, toks jau. Ką žinot apie kražį kolegiją? Nu, kadangi man, kai išmokiaus tavo metų būdams, buvo toks Edwards Dremeiks, buvo iš Valtavojais parašyta apie kražį kolegiją, reiškia, didelį referatą, 40 lapų, dar jaučiu kur nuots golių pas manis. Reiškia, tai galiu pasakyti, kad kražį kolegiją 1616 metas tikėtina, kad buvo įkurta. Tarp kitka, tas Jonas Karolis Katkevičius ir buvo kražį kolegijos fundatorius. Kada jėzuitus išvėjai iš Anglijos, dėl to, kad tani norėjo padaryti perversmą, nuversti Anglijos karaliaus, ton suostą, jėzuitą atsikrausti į mūsų kraštus. Nu ir ani pradėjo vykdyti savo, nu aš drąsiai sakau, blogą veiklą, ir per tų anų veiklą mes užmiršom savo praeitį, buvo išžudyti žinę ir panašia. Bet kita vyriams, kražių kolegijos atsiradėms, jos egzistavimas buvo pažanga. Dėl to, kad žmogelė mokinos raštą, reiškia, ani pažina, nu, saliginai praeitį, turėjo įsilavinimą, galėjo vadovauti toliau grįžin namuos, na, ūkiams, valstybė, gaut kažkokias pareigas ir išlieka žmonėms. Man didelė smagu, kad jums, reiškia, ne tik, kad, reiškia, tas buvo Katkevičius, bet kad toks Sarbievijus mokėna kražių gimt kolegijo. Tai buvo vienas iš žymiausių Europos, reiškia, mokytojų ir tų, nu, poetų vadinkė. Mhm. Ir Sarbievijos buvo tokį žodį, kad man sulaukė amžiaus, kai aš mirsiu, kad ant mano kapą būtų užrašyta. Čia ilsisi paskutinis Sarmatijos dainius. To dalyk nelieka padaryti, žinom, skrokuvo palaidos. O šiaip tai kražė ir tiek kolegijas, tiek, reiškia, gimnazijas reikalas daug garsių žmonių išaugė. Reiškia, aš jau minavojau, kad tai sukilimuose 21, 63, 4 dalyvavo, kražių skerdynis buvo. Ir jaučiu, kad dar iš jūsų išaugs daug iškilių kražiaiškių, kur drąsia žmogelė sakys, vo, žiūrėk, jums iš kražių, kėlė, eik tu savo, ką aš jums pažįstu, mokinomis suolį. O dabar prezidentas nebesi išneka. O taip, tokį dalyką gali būti. O ką žinote apie kražių skerdynės? Trumpai. Nu, trumpa, tai čia viskas aišku. Norėjai, reiškia, ton dabartinį bažnyčią paimti, ko gerą padaryti cerkvę ir nukelti tus visus tikinčiusius į anon bažnyčią, kuriuos nebėrėjau, ant Vytauto kalną. Nu, žmogelė nesuteka didelė. Nu, kažkoks neprietelis nusinti žinę į varnius carą kazokams. Ani jis suprato, kad tai buntavo žemaitė. Nu, kazoka buvo paėdin, bet sako, juojam, žinom. Nu, jie atjuoja su nagaikom. Nu, jie tim žemaitėms, kurie ne iš anos bažnys sienon, biškioks triens pakasi, žinom, tarp subotaga, žinom. Nu, skaudė pakasi, skaudė, žinom. Ir kas įdomiausia, kad tada kražė išgarsėjai toj carinėje Rusijo ir išgarsina ir žemaitėjai, ir Lietuvą. Kadangi tus nukentėjusius kražių žmonės gini patys garsiausi carinės Rusijos advokatą. Ir daugelis žmonių buvo pakeista, reiškia, nu, tremtis ten 25 metams, sumažinta iki 5, kiti netgi paleisti buvo, žinoma. Bet tai buvo įrodymas, kad žemaitė vis tik, jeigu nusistatė, viskas oni turi savo pasiečiną. Nesvarbu, ten kazokų šeimas, ar tūkstantis, ar ten Maskolė išsakė, ar ne vis tiek įsikevinė, tu bažnyčių laikės, tam meldės, nors gavo per koprą, per strėdus. Mhm. Nu ką, ačiū už informaciją. No. Malonu buvo. Malonu, nu man yra didelė malonu, sėkmės tavo. Buvo, kaip tavo vardas? Roks. Roks tor matuotis, žinau. Važiuoju dabar į namus, tai dabar apie roką jums kalbą, žinau. Važiuoju, roks numys, žinau. Gražus ors, viskas tvarko, žinau, atsipūti, šalms uždėti, žinau, jau greit trobų matus gražiai, jau žinau, apie bulbinį galvo. Žiūr, priek žvėrėmis, žinau. Roks į kairį, žverbis į kairį, roks į dešimt, žverbis į dešimt, paskutinis kražių žverbis, žina, tenšt, susidūrė. Nu, ko, žina, žverbis nupūlinint smėlį, žina, roks ant stabdžių, paskutinį kražių žverbį užmušiau, jėtas, kaukoks, aš negeras, žina. Nu, šuoka, žiūrė, dar žverbis savo štėlininks, ko jis jodin, žina, jis greitą ton žverbį paėmė, įsidėjo į kišenį, kad nesuspaustų, žina, vėl tu matosi klausi, kuris parvažiu namį.
Jie netruoba, nu kur čia tu žvirblį padėjus, dar gal gyvs lieka, žina. Nu žiūri, nu narvelis, nu kanarėlis, ane. Gal turėjo ten tokį dalyką. Nu, tu greitą dar narvelį išvalį, dolgis, žina, tu žvirblį padėt. Na, ko čia dar padarius, reik, mergas kvyt, žina. Aha, nu gal dar žvirblis atsigaus. Paim blidok, vonį cipylį, žduonės donus patropint tam žvirblį, žina, jeigu atsigaus. Narvelį uždarė, išvažiavo pas mergų, žina. Praėjant po valandys, ta žvirblis gulėjo, cik, cik, drink ten kojų, atsigavo, žina. Pradėjai striksėt, striksit po narvelį, nugyvejas visur gruotas. Pasižiūrkas ant žemės, dūna ir vandų. Su sparnas galvų simi, ruoką užmušiu. A supratau? Ką norėjote būti užaugus? Kaip ir visos, norėjau būti aktorė. O kodėl jums ta aktorė labai patinka dirbti? Tada dar nesupratau, galbūt todėl, kad gražu, įdomu, gražiai pasipošęs esi žmogus, dėmesio daug gauni. Gal todėl. O dabar manau, kad visas gyvenimas yra kaip aktorystė. Ir aš dabar vaidinu, ir jūs vaidinat, ir tie, kurie klauso, irgi lygiai taip pat vaidina žiūrovas. Tiesiog tai neatsiema. O kokia jūsų buvo pirmoji meilė? Pirmoji meilė buvo graži, platoniška. Ir kaip visada, kaip turi būti pirmoji meilė, tai nelaiminga. O jūs tai, kaip man čia pasakyti? Nu. Kur susipažinote? Kadangi jūsų amžius toks, kuriam labai įdomu tie klausimai, tai labai puikiai suprantu jūsų klausimus. Nes reikia kaupti gyvenimo patirtį, žiūrėt kaip kitiems buvo gyvenime ir pačiam bandyti atrast savo kelią. Mokyklo, žinoma. O kitam toj klasėj? Pirmą kartą įsimylėjau pirmoji, antrą kartą šeštoji. O įdomiausias įvykis? Įdomiausias? Turiu tokią keistą karmą įsivelt vis laik įdomius įvykius. Tai gal gali kokį vieną papasakoti? Nu, vienas iš vaikystės įvykis įdomiausias. Draugiai, tiesiog mokykloje buvo renginys, aš buvau po ligos ir kelias buvo tolimas iki mokyklos, 5 kilometrai. Močiutė mane apmovė guminukais, kadangi aš po ligos, o tą dieną mokykloje buvo renginys. O draugėjo su bateliais gražiais, baltom kojnytėm, pasipuošus visą jį turėjo lėraštį deklamuoti, nes buvom antrokės, keliaujame tos kilometrus savo iki mokyklos ir buvo didelė pelkė. Ir tokia didelė, kad vos ne per visą kelią. Kadangi antroji klasė, kai esi ir tas kelias atrodo platus, ir kalnas atrodo didesnis, tai aš sakau, tu nevark, neik tiek aplinkui, aš tave pakelsiu ir pernešiu per tą pelkę. Nu ir aš pakėliau, bet per pelkę nepernešiu. Tiesiog pritrukau jėgų ir pastačiau vidurį pelkę su baltom kojnytėm. Draugė, mes susipykom, aišku, nuėjome mokyklą skirtingose kelio pusėse, bet grįžom vėl sustatysios. Buvo labai išdykus šiaip, tai tos draugės tepeliai buvo net uždraudę su manim draugą draugiai. Vis. Labadien. Labadien. Norėtume jūsų šiek tiek paklausti. Tai pirmasis klausimas būtų, ar jūs ką nors žinote apie Kražių kilmės vardo istoriją? Labai nedaug žinokit, kadangi aš esu, kad ir netoli gyvenu, prie Kelmės, bet apie Kražius taip daug nesu įsigilinusi. Istorijos nelabai tiesą pasakius mėgstu, tai užtat tik tais trumpai ten šiek tiek Kražius. O ko jūsų gyvenimas susijęs su Kražiais? Čia jūsų giminės ar panašiai? Taip, Kražiuose aš dirbu. Atvažiuoju iš Kelmės ir čia dirbu kultūros centre. O jums Kražiai kaip miestelis patinka? Taip, labai nuostabus miestelis, yra labai draugiški žmonės, aplinka labai gražus, gamta, pastatai. O žinote Kražių istorinius objektus? Taip. Galite išvardyti? Nu, galim pabandyti, bijau apsirikti, gal ką nors praleisiu. Mūsų bažnyčia. Taip, Kražiai, Vytauto kalnelis, bažnyčia, čia. Medžiokalnis, kultūros centras, ką nors praleidau?
Na, ne, užteks. Užteks. Ir dar šiek tiek norėtumėm paklausti apie jūsų mokyklos laikus. Jie turbūt šiek tiek skiriasi nuo šių laikinių. Žinokit, nelabai, taip jau labai ryškiai tikrai nesiskiria. Tai norėtumėm paklausti apie jūsų taip pat įsimintiniausią nuotykį mokykloje. Mokykloje. Kadangi aš nebuvau labai išdykusi mergaitė, jau ir mūsų klasė nebuvo labai irgi tokia padykeliai, tai jau tokių kažkokių nuotykių smarkiai neprikrėsdavau. Bet mūsų klasė taip jau buvo gan susiskaldžiusi. Būdavo miesto vaikai ir kaimo vaikai. Tai vat, nežinau, ar taip yra dabar šiais laikais, ar nėra. Bet būdavo smagiausia tai, kad jeigu reikėdavo kokį renginiuką pravesti, miesto vaikai dažniausiai pabėgdavo. O tekdavo garbė mums. Tai va, tam galėdavo pasireikšti. O jums patikdavo į mokyklą, ar eidavo tik iš reikalų? Ne, mokykloje būdavo tikrai smagu. Vis tiek yra draugai, yra pamokos, daug žinių, šiek tiek gali padūkti ten, aišku, kiek man tai reikėdavo, bet tai smagu yra mokykloje. O jūs labiau mokyklą norėdavo ateiti dėl to, kad su draugais susitikt ar mokytis? Ir šito, tiesą pasakius, nes vis tiek žinios yra įdomu. Nu, tada, kai jau dar nebuvo taip, kaip pasakyti, aktualu, ar labai mokytis, ar labai su draugais, bet kai dabar mokyklą esu pabaigusi, tai tikrai nesigailiu, kad ėjau. Ar norėtumėte sugrįžti į praėjusius laikus vėl į mokyklą? Žinokit, gal būtų smagu taip prisiminti senus laikus. Ačiū už jūsų atsakytus klausimus, buvo smagu padarauti. Ačiū. Labą dieną. Labą dieną. Ar galėtumėm jūsų paklausti porą klausimų? Prašom. Ir pirmas klausimas būtų galbūt toks, koks jūsų buvo pats įsimintiniausias įvykis paauglystėje? Daug tų įvykių buvo. Nu, galėčiau prisiminti, aš lankiau šokių ratelį, 11 metų šokų. Turėjau pirmąją mokytą, jinai mane mokino šokti. Ir atsimenu, buvo kažkoks tai koncertinis mums pasirodymas, Kelmės krašto muziejus, kur labai yra dvaras buvęs. Ten tada irgi scena tokia, ne per didelė kaip ši, už voltus tokias atsimenu irgi kabėjo. Po šį dieną prisimenu žalios, tokia va spalva kai šita, tik tai jos buvo barchatinės. Ir ten buvo prismeigstytas smeigtukų. O aš nežinau, kažko labai buvau supykus ant savo šokių partnerio, ištraukiau tą smeigtuką ir jam šokant, scenui šokant, nes tokį ratelį atsimenu, darėm ten susiglaudę, aš jam visą tą smeigtuką į užpakalį suvariau. Nu, bet jisai šipsojos taip vyriškai, ištirmingai ištraukė, jisai ten tą visą šokį, bet mes tik baigėm šokti, aš per duris lauk, ten į parką būdavo daug tų tokių takelių. Nu ir mes ten tais takeliais lakstymo aukom ten baigės, nežinau, ar mes ten susimušom, ar ne, bet jau kažkaip išblėsą tas dalykas. Ar ten mokytojų mus sugaudė, o nebeprisimenu. O šiaip, kodėl pasirinkot šokį savo kaip pomėgį? Ne kokį dainavimą, ne vaidybą būtent? Nu nežinau, turbūt užkretė mokytojai, turėjau tikrai nuostabią mokytoją Pažarauskinai ir po šiai dienai jinai turi labai daug vaikučių, tų šokėjų, šukdžius. Jis buvo tikrai labai nuostabi mokytoja ir turbūt mokėjo patraukti savo tokiu entuziazmu į tą šokį, perteikti meilę šokiui ir dėl to pasirinkau tą šokį. O kaip mokykla patikdavo jums ją lankyti, ar dėl draugų tiesiog eidavo? Patikdavo. Mokykloje tikrai turėjom nuostabius mokytojus, su kuriais po šiai dieną dar pabendraujam ir tikrai šilta ir malonu susitikti. Mokytojai tikrai mūsų laikais buvo tikrai labai atsidarę. Gal kai kartais dabar va, mes sakom, kad mokytojai yra pedagogai. Tai mūsų laikais, aš manau, kad dauguma buvo tik mokytojai, pedagogai gal buvo koks vienas, du per visą kolektyvą. O lankėt Kražių gimnaziją? Ne, aš lankiau Kelmės dabartinė Kražantės mokykla, kažkada tai buvo antroji vidurinė mokykla. O kokie didžiausiai skirtumai nuo jūsų mokyklos ir šiuolaikinės mūsų mokyklos? Nu, turbūt nesiskiria. Jūs irgi jauni, smagus ir mes buvom jauni, smagus mokytojai. Nu, niekas nesikeičia, ne. Vaikai eina mokintis, gaut žinių ir jūs dabar einat į mokyklą ko? Mokintis, gaut žinių ir pabendrauti tarp savęs, ne? Ir mes to paties eidavom.
O apie kokį darbą svajojate, kai buvote jaunais? Aš kažkada galvojau tapti modeliuotoja. Ir ruošiaus gan tam, bet nuvažiavus man kažkaip nepatiko ir nebestuvau, nepalikau dokumentų ir pasirinkau režisūrą. Kodėl režisūrą? irgi nežinau, gal taip. Tuo metu, sakau, aš tokia buvau aktyvi, viso menininkė, reikėdavo vaidindu, aš taip pat irgi dainavau ir muzikos mokyklą laikiau, bet šokiai man kažkodėl buvo arčiausiai būšęs. O su ko grojate muzikos mokyklą? Su pianinu. Kodėl dirbti pasirinkote būtent Kražiuose, o ne kur kitur? Čia taip išėjo, aš dirbau Butkiškį, vyko reforma kultūros, buvo uždarinėjami kultūros namai mažinami ir mane automatiškai perkelė Kražiuose, Kražių kultūros centrą, dirbti režisierį. O jam čia patinka dirbti? Taip, aš turiu daug vaikų, čia jūsų Kražiškį, tikrai jūs visus labai myliu. Ačiū Jums. Čia. Labą dieną. Labą dieną. Gal galime paklausti jūsų porą klausimų? Prašau. Norėjome paklausti, kiek metų gyvenate Kražiuose? Jau Kražiuose gyvenu tikriausiai, čia pasakyti, virš 20 jau metų, jau senai. Gal galėtumėte pasakyti Kražiuose savo įsimintiniausią įvykį? Įsimintiniausias įvykis tai yra tas pirmiausiai, kad čia Kražiuose bebūnant mirė mano vyras 1997 metais. Tai tas įvykis yra man įsimintiniausias. O ką galėtumėt pasakyti apie savo vaikystę? Vaikystė buvo labai gera. Mes augom dviese, aš ir brolis ir gyvenčia Kražiuose. Jeigu šnekant taip toliau, bet kaip dėl mokyklų, aš mokiausi per tris mokyklas. Į vieną mokyklą ėjau 2 kilometrus, nuo pirmos iki ketvirtas 2 kilometrai buvo, paskui nuo penktos iki septintos kaime irgi buvo, irgi 2 kilometrus reikia eiti, nieks neveždavo taip, kaip dabar jumis čia va iš kaimą veš autobusai, kad nebičkėti. A paskui nuo 8 ir aš baigus esu 11 tada buvo, tai čia į Kražius buvo 6 kilometrai, irgi pavasarį rudenį važiuodavau su dviračiais, o žiemą tai jau būdavau ant kambarį. O nebūdavo sunku, taip neatsibosdavo eiti kažkur? Oi, ne, neatsibosdavo. Labai būdavo smagu. Čia įdomus, pasakyčiau. O gal atsimenat įsimintiniausią įvykį mokykloje? Va, mokykloje įsimintiniausias įvykis buvo toks. Kai buvom 11 klasėj, vienas berniukas pradėjo sakyti, ar žinot, jeigu norite išlaikyti gerai egzaminus, reikia įsipirkti mišęs. Ir mes, tai ten parėjo iš Pakražantį, va Pakražantį tai būdavo, galbūt ir Kražiuose nieks nepasakydavo, ir mes visi sudėjom, nesudėjom liką pinigų ten nuo aplėtojos pasveikinimą, nei tėvam pasakėm, nieko tos pinigus, kur turėjom likusius. Aš nenešiau, aš ten prie kuniga nenešiau, 4 mergaitės nešė prie kuniga tos pinigus. Tas pats berniuks, kuris mumis įklampina, kad visa klasė dėtų ir tas mišas susipirtų, tas pats paskundė. Ir aš buvau sportininkė, vienu žodžiu į kaimį gyvenau, pasitaikėdavau, vis reikėdavo į Kelmę važiuoti į spartakiadą, tai manęs nekliudė, o taip visus virgdina, atvažiavė iš Kelmės, egzaminus paskui laikėm, 2 solai tušti, viens sėdim vėl, tokia buvo disciplina, taip mumis vargina ir 4 mokinius neprileido tie, kur neš prie egzaminų, važiavo į Pakražantį pasakė, tokių banditų mums nereik. Tai paskui šiaip netai baigė, o tai labai buvo įsimintinus dalykas. Ačiū už jūsų informaciją.
Labadien. Kokia buvo jūsų vaikystė? Mano vaikystė buvo, aš kaime augau, nuo Gradžių 5 kilometrai. Į mūsų šeimoje buvo 7 vaikai. Bet mes turėjom žemės 10 hektarų. Iš tos 10 hektarų mes turėjom visi vaikai įsimaitinti. Tai mes augindavo, turėdavo karvę ir arklį turėdavo. Rūdinė avis pjaudavo, turėdavo mėsus ir kiaulės laikydavo. Nu, o jeigu jau pritrūkdavo, tai būdavo, tada įdavo, jau kolūkio laikais būdavo, tada įdavo var pasirinkti vaikai, kad jeigu pritrūkdavo, va tokia mūsų vaikystė buvo nelengva. O koks buvo jūsų pats linksmiausias vaikystės įvykis? Pats linksmiausias būdavo man mūsų vaikystė, nes kai kaime gyvendavom, susėdavom kaimą vaikai visi, žinot, kas karukus turėdavom anksčiau, tų nebūdavo slyčių, rogučių nebūdavo, bet karukus tokius anksčiau. Susėsdavom po kelis ir nuo didžiausią kalną važiuodavom, įversdavom ir pareidavom namo, žinot, tėvai bėgavo, mes visi šlapi, pareidavom viską, visi pasidžiaugdavom ir atsigaudavom, būdavom labai smagu. Ir taip jau susirinkdavom, kada Velykas, jau žinokit, ta kiaušinis margite, kur ar žaisti, tai visas kaimas vaikų. Tai žaisdavom, bitinėdavom, būdavo labai smagu vaikystį kaime. Būdavo smagu. Ar šiuo metu dažnai prisimenate savo vaikystį? Dažnai prisimenu, kad nuo kalno, paskui vėliau jau įsilidęs turėjom, kad važiuodavom nuo kalno, nuo didžiausiai, į kančiaisdavom. Ir būdavo labai smagu kaime, kad mes turėjom savo muzikantą. Ir kiekviens prie savęs pasikeldavom vakaronę šokius. Ir iš visur, ir iš ten toliau Lenino kolūkį susirinkdavo. Auksi vyrai, žinot, mes jaunesni, šaudavom iki aušros. Tai būdavo labai smagu. Kur jūs gyvenote apskritai? Aš gyvenu nuo Kražiuose 5 kilometrai, Pupienų kaimus. Kaime. O kaip jums sekėsi mokslai? Man sekėsi mokslas vidutiniai. Aš žinau, kaip pirmą tų kaime, tų mokyklų nebuvo. Buvo tik antrą klasę, o paskui trečią ir ketvirtą buvo Kražiai. 5 kilometrus eidavom pėsti. Niekas nevežiuodavo į mokyklą. Nu ir paskui jau nuo 4 klasių, jau 5, jau 6 irgi Kražiuose buvo. Aš 6 klasės baigusi, buvo Kražiuose gyvena pusbrolis ir manęs paprašė vaiką padarboti. Aš padarbojau vaiką, o jos žmona dirba vaistinį. Ir mane tada jau perėmė man į vaistinę, kur sanitarė dirbti. Ir aš paskui pradėjau dirbti vaistinį. O paskui ėjau į vakarinę, kadangi jau norėjau užsidirbti pinigų, ir tada ėjau jau į vakarinę. Vakariniai 8 reikėjau. O jūs, kai užsiminėte, kad eidavote pėstute į mokyklą, ar jūs žiemą nesušaldavote? Nesušaldavom. Žinokit, kad mes eidavom ir į mokyklą, batukus trumpus turėdavom, arba išuotus, dar kaproninės kojinės turėdavom, užsimaudavom. Tai žinokit, apšaldavom. Ledukai nusikrapšėm, dar būdavo smagu. Taigi, ačiū Jums už pokalbį. Malonu. Labą dieną, mes turėtume paklausti jūsų kelių klausimų. Ką jūs žinote apie Kražius? Aš tai Kražiuose, mano kelimas yra ne iš Kražių. Aš į Kražius atvažiavau 1967 metais. Nu, bet gal vis tiek, kad žinote? Nu tai taip, bet va, man Kražiai išsigandavo atvažiuodami čia. Kai nukelimas išsėdėm į autobusą ir vežė čia į Pakalnę. Kavonai, kur čia vežė? Į Pakalnę. Suka čia. Kavonai, nu, nežinau. Pas mus tėviškai taip niekur nebūdavo. O čia taip keista. Atvažiavom čia, išliupom čia. Žinoma, Kražiai netokie buvo, kai dabar tokia moteris aukšta. Kavonai, tėvė, man tai Kražiuose ir žmonės kitokie. Labai aukšti. Nu, paskui mane nuvedė
nuėjo į mokyklą, ieškodama, kur čia apsigyvenčia, nu, jau čia nieko. Tai nuvedė mane į tos mūrus, dabar vadinamą kolegiją. Ir įvedė į tokį kambarį, ten nieko ir sako, atnešim tą lovą ir tu čia galėsi nakvot. O ten užsklaščio to jokio nėr beveik. Spina užrakinė ir su pirštu pats stumiai ir atsidaro duris. Kavoj, taip išsigandau, kavoj, kaip man čia tie kražiai, kaip čia reikės čia gyventi tuose kražiuose. Bet paskui jau sutikau pavaduotoje ir mane, savo sūnų, sako, pareiktų pas mus, neteko man ten nekaut. Paskui apsigyvenau, o kražiai man labai patiko. Gerai susitikau, tuo metu baigusią mokyklą mokinė vieną. Dabar jį mokytoja, buvusi jau mokytoja. Ir jį mane apvedžiojo po visus kražius. Atvedė ant Vytauto kalno, žiūrėjom. Į apylinkės visas taip gražiai sėdėjom, svajojom čia dar. Paskui į medžiokalnį, parodė medžiokalnį. Nu ir atėjo į mokyklą. Mokykla labai graži, nes buvo ką tik neseniai ta naujoji mokykla, va šita mokykla pastatyta. Jau man neteko tuose senuose nameliuose būti. Ir čia labai, labai patiko. Žinoma, mokykla netokia buvo. Ir šita mokykla netokia. Buvo 700 su viršų mokinių. O jūsų kiek dabar? Apie 300 gal. Na, nėra. Kažkur tai, nu, 200 su trupučiu. Tada būdavo po 3 klasės, įsimenu, dirbau su, iš karto su penktokais. Jau. Paskui susitikau su vyriausiaisiais mokiniais. Su jais tikrai labai gerai susigyvenom. Ir prasidėjo tai nuolatinis darbas. Aš labai domėjausi gražiais. Prieš tai nelabai daug apie juos žinojau. O čia aš būtent sužinojau daugiau apie gražių skerdynės, apie tą tolimesnį gražių ateitį, praeitį. Nu ir dabar domėjausi visą laiką, nors nebedirbu, bet va, man mokykla ir gražios. Viskas svarbu, kas vyksta susieta su gražiais. Taip, pradu, norėtumėm paklausti dar tik klausimą vaikystės įspūdį. Toks prisimintiniausia. Vaikystėje tų nuotykių buvo įdomiausių ir daugiausiai. Nu, gal iš mokyklinių laikų toks įdomus nuotykis buvo. Aš buvau dar mažykė, gal, nu, gal antroje ar trečioje klasėje buvo mirė Stalinas. Ir mus atvažiavo iš rajono didelis lektorius. Mus visus vaikus suvarė tokia nedidelė klasė, visą mokyklą. Ir sustojom, stovėjom visi, ir man taip bloga kažkaip pasidarė oro trūt. Ir aš nuvertau, daviau galvą į tą stalą prie lektoriaus. Man išnešė, paguldė mokyklą, mokytojų kambarį ant tokio suolo, paguldė. Sako, ar pareisiu namo? Pareisiu. Nu ir, ir pareijau namo. Guzas didžiausias buvo kaktoj. Sako, nu tai Stalino mirtį ilgam prisiminsim. Nu tikrai prisiminsim. O šiaip tų nuotykių, kitas jau taip nuotykis, kaip mes ne tai kaip jūs dabar, bet mes vaikai vakare, kai mėnulis šviečia, išeidavom į lauką, žiemą ypač. Susidėdavom rogutę, susirištavom ir nuo kalniukų važinėdavomės. O kartais ir dieną, vieną kartą dieną išleido tėvėm kalniukų pasivažinėti. Mane kaip mažiausia pasodinu priekį, rogis buvo didelis. Ir važiavom, tas vairininkas nenuvairavo kaip priekį, o tiesiai į medį, atsitrenkė į medį. Ir mane svietė į aukštį ir pakabino ant šakos. Šakas palingavo, aš nukritau su tą šaką. Nu ir man visam laikui liko žaizda kojai, bet parėjau namo, visi priprašė, kiek apkabinė mane vedė namo ir tik tu nesakyk tėvams, nes daugiau neišleis į lauką. Nu ir aš nesakiau, po to šokinėjo ant vienos kojos, kambariukai nedideli, niekas nesuprantu, paskui tik kaimynų sūnus vienas atėjo, sako, nu kaip ta koja? Nusak, tėvai susižvalgė, kas kur, pasakė, kad aš buvau pakabinta ant medžių. O sesė vyresnė buvo paėmusi iš kudurą tokią, apvinioju tą koją ir viskas. Tai ta
tėvelis laikė mane, o mama plėšė tą tvarstį. Buvo daug, daug ašarų, bet paskui užtepė kažkokio tepalo, nu, koja užgėjo, bet randas liko iki dabar. Vaikis tas geras prisiminimas. Įdėjana klausimą paklausė, o jūs eiti mokyla, kad mokytis ar su draugais tik gavo būti? Ne, aš jau mokytis, daugiau mokslo ir opėjo. Tik tai, kai buvo pirmokį, mane mažesnį brolis ėjo ir sesė ėjo. Aš per viduriuką buvau mūsų šeimoje. Nusivedė, man mažikai įkyrėjo, matau vaikų, ten rašo įkyrėjo. Tai aš prisimokytojų, kaip rašė prie lentos. Kažką, aš prisėlinau prie langų, užsiruopščiau palangis, langas sadaras per langą ir parbėgau namo. Tais metais manęs į mokyklą nebeleidų, sako, ai, maža tegu būna. O vėliau pradėjau jau rimtai mokytis. Nu ir labai smagu toje mokykloje, ypač domėjus, patiko lietuvių kalba ir fizinio lavinimo pamoka. Lietuvių kalba, tai va, visa poezija, visa proza, visos knygos. Išskaitytos prie žibalinės lempos. Kai mama užmiega, aš už tokios lovos būdavo su užgaliais. Čia aš lempą pripečiau susitūpus.